Sveiki visi, krepšinio lauda ginčas jūsų ekranuose, Kestas Rimkus, Rytis Vyšniauskas, Donatas Urbonas, kalbamės apie trumpą, bet labai efektingą Jono Vainausko ir Panevėžio Lietkabelio komandoje, 2 mėnesiai 3 dienos, berods 6 pakeisti žaidėjai, atleistas treneris, paimtas naujas treneris, krūva atleidimų, krūva naujokų ir iš viso to turbūt išėjo šnipštas. Kokie būtų jūsų vertinimai apie Jono Vainausko, net nežinau, kaip pavadinti fenomeną. Per plauką dar vienas atleidimas buvo, beje, jau kaip ir įvykęs, bet atšauktas. Taip. Kaip vertinam? Nesąmonė. Tiesiai šviesiai, trumpai, drūtai. Nesąmonė. Tuo pačiu galvoje kirba teorija, kad jam tai galbūt buvo naudinga. Jis galbūt kažkam atidirbo. Ką turiu omeny? Ką turiu omeny? Treneris, žaidėjai, atvežti, priimtų krūvą sprendimų. Kažkam, na, atėjai, Jonai, žiūrėk, galbūt neblogai čia mums turėt tokį trenerį, tokį žaidėją. Čia teorija, nekaltinimas, bet aš nematau, kuo tai galėjo, va tai, kas vyko būti naudinga klubui, komandai, tai aš tik tokią naudą išvelgiu. Arba tada jau tiesiog kompiuterinio žaidimo World Basketball Manager versijos perkelimas į realybę. Ir žmogus tiesiog nusprendė pažaist tą kompiuterinį žaidimą realybėje su tikra krepšinio komanda. Tai aš tikrai neįsivaizduoju, kokie motyvai buvo viso to. Man sunku patikėti, kad tai buvo priėmiami sprendimai tam, kad klubas, tarkim, vietoj ketvirtos vietos užimtų trečią. Ar tam reikia atleisti 6 žmonės ir padaryti tokią revoliuciją ir galų gale, ar tai yra taip svarbu? Man atrodo, jeigu tu ateini į tokią poziciją, į krepšinio organizaciją, tavo prioritetas turėtų būti ilgalaikiai vizija ir ilgalaikiai tikslai. Ir šiuo atveju tu gali tai pasižiūrėti, ai, Panevėžys nelabai turi jaunimo krepšinio sistemos. Mes gal čia pradėkime revoliuciją daryti. O pagrindiniai komandai pakeiti trenerį, priveži serbus, kurių po pusmečio niekas neprisimins, jie šiandien yra, rytoj nebus šitoj komandai. Man tai yra visiška nesąmonė. Turbūt, kad kažkas tiksliai jukavo internete, kad Lietkabelis atleido Joną Vainauską, kol Jonas Vainauskas neatleido Lietkabelio. Tai iš tikrųjų per trumpą laiką padarė labai daug iš tikrųjų dalykų. Aš galvoju, jeigu įsiklausytume Jono Vainausko argumentus pasakytus žiniasklaidai, jisai teigia, kad norėjo tam tikro greito veiksmo, komanda iš tikrųjų tuo metu buvo dobelė, kita vertus jį dabar, man atrodo, įkritus į dar gilesnį duobę. Kitas argumentas jau buvo sutaupyti kažkiek tai pinigų. Na, iš tikrųjų, buvo tam tikrų legionierių, kurie kainavo gana brangiai. Ten Dominikas Mavra turbūt kainavo per daug. Ir tas keitimas su Vaidu Kariniausku, tai galbūt buvo... Bet tai Mavros kontraktas liko. Bet jau taip kalbamagi buvo, kad jo kontrakto nepavyko nutraukti, jį tiesiog išsiuntė kažkur treniruoti. Tvarkomi tie dalykai. Nu. Tai tiesiog žmogus buvo išsiųstas į Kroatiją, izoliuotas nuo komandos. Būtų gal nelogiška, gal tai vis dėlto nėra NBA, tikriausiai yra susitarta dėl kompensacijos. Ne, tiesiog kompensacijos turbūt buvo per didelį Lietkabelį ir Vainauskas Lietkabelis ieškojo Mavrai naujos komandos, kad arba ta komanda galėtų perimti kontraktą, arba bent jau padengti tą skirtumą, kuris susidaro nuo naujo kontrakto ir senos Lietkabelį. Tai manot, kad sutaupyti nepavyko šiuo atveju? Mavros atveju, iš viso šitų visų ėjimų atveju, net ir kalbantis su agentais, logiškai mąstant, aš nemanau, kad nežinau, nebent kokie buvo pasirašyti kontraktai, kaip genialiai Vainauskas sugebėjo juos išsukti, bet pakeičiant pusę komandos neįmanoma sutaupyti. Tu automatiškai turi mokėti visas kompensacijas, visus skirtumus tos kompensacijos dažnai siekia 2-3 mėnesius, 2-3 mėnesius atlyginimus. Kartais būna didesnės tie skirtumai tarp kontrakto galų galia tie patys bilietai žaidėjams atvykti į komandą. Wilsonas reikėjo vėl turbūt jam pirkti bilietus iš Jungtinių Amerikos valstybių. Tie visi dalykai kainuoja ir neįsivaizduoju, kaip Lietkabelis galėjo sutaupyti. Plius naujokai. Nesu girdėjęs, kad pakeitė pusę komandos klubai sutaupo sezono viduryje. Jo, ir plius pridėjo, kad na, naujokai tai ne 18-mečiai. NKL lygio žaidėjai. NKL jo pasimti 18-mečiai. Tada aš sakyčiau, taip, atsisveikinam su legionieriais, kurie kainavo per daug, pasiėmėm jaunimą, tai tada aš sakyčiau, taip, turbūt sutaup. Šiuo atveju tai, na, yra krepšininkas iš Adrijos lygos,
kažkokia statistika. Vaidas Kariniauskas Rumunijoje žaidęs gan neblogai, olimpinėse žaidynėse dalyvavęs, tai na, jie irgi vis tiek pasirašo, aš manau, pakankamai normalius kontraktus. Dabar kitas dalykas yra, man keista girdėti, kad komanda buvo duobėjai, norėjom pakelti komandos formą. Mes kalbam apie komandą, kuri gali LKL užimti ketvirtą, trečią vietą. Nu, finalas būtų kažkas jau nu, labai tikrai turbūt didelis pasiekimas. Čempionų lygoje kažkur na, išeiti iš grupės gerai. Bet aš suprantu, įvyksta vat, revoliucija atėjusi kažkokį didelį klubą, kuris turi laimėti titulus, trofėjus, ten, sakykim, nežinau, Anadolu, FS, Eurolygos outsideriai. Ir jie padaro per vasarą revoliuciją, perkomplektuoja iš viso naują komandą, atleidžia žaidėjus, kurie ten nepateisino lūkesčių ir tada jie tampa finalo ketvirto klubu. Nu, aš tada suprantu, bet kai tu ir taip tiesiog judi link tos ketvirtos, trečios vietos ir padarai tiek pat permainų, tam, kad būtum vėl trečias arba ketvirtas. To Daugynauskas tik atėjęs pasakė, kad jiem reikia išlaikyti ketvirtąją poziciją. Čia tai iš jūsų topinis tikslas Lietkabeliui išlaikyti ketvirtą poziciją, kai to akivaizdžiai skiriasi nuo antros turnyro lentelės. O gerai, bet tai, o kas būtų, jeigu vieną sezoną neišlaikytų? Ką jie pinigų prarastų? Čia, turbūt šiaip veiktų prestižo reikalas. Aišku, tavo argumentai logiški, bet tarkim, Alvydui Bieliauskui nepatekti į kokį pusfinalį. Tikriausiai jam yra skirtumas tarp trečios ir penktos vietos. Bet tai mes tada grįžtam prie to, kad čia nėra, apskritai, Lietkabelis nėra ilgalaikę viziją turinti organizaciją. Nes jeigu jie taip dirba, kad jeigu treti Alvydas Bieliauskas duoda pinigų, jeigu penkti duoda jau mažiau pinigų, tai nu, čia tik laiko klausimas, kada Lietkabelis kris, ar ne? Na, tai vat aš tada ir grįžtu prie to, kad naujo žmogaus atėjusio tapusio sporto direktorium tikslas tarsi turėtų būti ilgalaikė kryptis klubo. Ir šiuo atveju sukurti, kad ir jaunimo sistema būtų geras labai pirmas žingsnis, o ne pakviest keturis serbus. Bet kitai vertus, Jonas Vanauskas niekad nepasižymėjo, kaip ta žmogus, kuris turėjo kažkokią ilgalaikę viziją, tų žaibinių sprendimų buvo daug ir Vilniaus ryte, ar galbūt nežinau, čia suveikė tas jo vidinis kažkoks tai arkliukas, kad viskas atėjau, sporto direktorius, tai turiu kažką keisti ir parodyti visiems, kad dirbu. Arba tai, nežinau, tavo įvardintos teorijos, kurias minėjai ginčio pradžioj, arba grinai asmeninė ambicija parodyti, kad aš dirbu, kad darau permainas, ar kad tiesiog įnešu tą indėlį į komandą. Ir netgi teko girdėti tokią gan pagrįstą versiją, kad būtent kai visi ėjimai baigėsi, kai prasidėjo riboti resursai ir kai žaidėjų rotacija pasidarė ribota ir Vainauskas iš esmės beveik baigė savo darbus, nes nežinau ką, visą galėjo komandą pakeisti. Bet esmė, kai nustojo ta jo darbinė veikla būti tokia aktyvi, jis tada ir nutruko nuo grandinės, jis kaip tik viešo paslaptis, kad jis buvo pradingęs beveik porai savaičių prieš antrasis rungtynės su Vilniaus rytu, berods, kai Panevėžyje patyrė Lietkabelis skaudų pralaimėjimą rytui. Jis tuo metu buvo dingęs ir daugelis iš tikrųjų sieja tą jo vidinį, nežinau kaip pavadinti, vidinį užsivedimą, narkotiką, demoną, būtent parodyti, kad tu dirbi ir kai tu netenki tos kaip ir prasmės savo darbo, tu nebegali susivaldyti. Nu, dar buvo likę pusę komandos darbo. Tai palauk. Mindaugas Kupšas, Saulius Kulvietis, ten girdėjau, irgi buvo jau ant ribos. Po tų rungtynių su rytu, nu, tikrai aš esu susitikinęs, buvo priimtas emocijomis paremtas sprendimas atleisti Wilsoną. Jisai tose rungtynėse su rytu ten tikrai nieko neparodė. Žiūrėt iš viso ten tris minutės. Jo, jo, jo. Ir Tas sprendimas iš tikrųjų brendo kurį laiką. Vainausko Vilsonas nepatiko kurį laiką, jis kreivai žiūrėjo jo sprendimą žaisti Suomijos rinktiniai, bet taip, Vilsonas buvo atleistas iš esmės iškart po rungtynių su rytu, kas yra žiauriai keista, nes tavo žaidėjų registracijos limitas FIBA čempionų lygų yra išeikvotas ir tu, kai atleidi iš esmės pagrindinį žaidėją, tu lieki be jokių galimų pakeitimų čempionos lygos. Man dar tas momentas, kad aš niekaip negaliu lyginti šito Lietkabelio, sakykim, su Jono Vainausko laikų Vilniaus Lietuvos rytu. Nes tuo metu, dirbdamas Lietuvos rytę, tu dirbai vis tik klube, kuris turėdavo tikslus laimėti ULEP taurę, turėdavo tikslus nugalėti Žalgirį laimėti LKL-ą, turėdavo tikslus Eurolygoje pasiekti atkrintamasias, iki ko jam tikrai nedaug trūko keletą kartų, iš top 16, kad patektų top 8. Ir čia jau minėjau, tu turi tik komanda, kuri gali būti trečia, gali būti ketvirta LKL. Ir nu, nepastumsi tu jos į kažkokias aukštumas vidury sezono, atleisdamas pusę komandos ir pasikviesdamas būrį vidutiniokų. Galų gale
čia atvykusiems tiem serbam, treneriui Čanakui, tiem žaidėjams, aš visų net pavadžių neturbūt nesiminu, Čakarevičius, Dimecas, Sinovicas. Jo. Kas jiem yra Lietkabelis? Tarpinė kažkokia stotelė, baigsi sezonas, dings Čakarevičiai, dings Dimecai, turbūt dings ir Čanakas. Tai o kam juos reikia iš viso įsivesti čia? Ar negeriau būtų, tada sakau, kurti sistemą, kurti viziją? Na, man, nežinau, gerai, nu trenerio pakeitimas, aš gal ir suprantu, tuo metu rezultatai nebuvo geri, tikėtina, kad gal ir be Jono Vainausko būtų Gintaras Kadžiulis kažkuriuo sezono metu pakeistas. Tai čia tas pirmas žingsnis man tarsi atrodė, kad, nu, gal taip ir turi būti, bet kai prasidėjo visą tą karuselę, tai... Mano tokia kategoriška nuomonė vis tik yra, kad tai buvo visiška nesąmonė ir kokie motyvai bebūtų pateikiami, man jie yra absurdiški ir nelogiški. Kalbant apie ilgalaikį klubo viziją ir strategiją, ilgą laiką Lietkabelį identifikavom kaip Larinovičių komandą, kaip kažkokį smagų brolių projektą. Iš tikrųjų, daug žmonių ateidavo į Sido Areną pasižiūrėti būtent dėl brolių. Leonavičius būdavo tie gražūs ritualai po rungtynių, žaidėjai apeidavo visą areną, duodavo penkis ir iš tikrųjų buvo kažkokia bendruomenė. Dabar komanda yra visiškai be identiteto. Teko mestelti akį LKL lankomumą, ten jisai dvigubai mažesnis negu, perpus mažesnis negu būdavo praėjusią sezoną, 1,8 tūkstančių žiūrovų, tai tokiam Lietkabeliui tai yra iš tikrųjų menki rezultatai, kai prisiminkim buvo sezono, kai tas lankomumas buvo netoli 4 tūkstančių ir nesimato ženklų iš tikrųjų, bet šita komanda, aišku, jau geras dalykas tai, kad Jonas Vainauskas buvo paleistas po visų tų permainų, bet daug ženklų, kad Lietkabelis gali taisytis ir turbūt sunku rasti priemonių tą padaryti, kai tu jau pakeitei pusę komandos lygį ir būtų nebelogiška keisti tuos pačius atėjusius žaidėjus, kurie galbūt ne visi pateisina lūkesčius, būtų galbūt nelogiška keisti dar tos likusius keli žaidėjus, kurie buvo be darbo, bet gazdina ir ta ateitis, nes tenka girdėti, kad ir Alvydas Bieliauskas galvoja apie atsitraukimą nuo komandos. Vėlgi tokiam Panevėžiui išėjus tokiam sponsoriui, tai irgi yra didelė naktis ir Vainausko, aš įspėjau, Vainausko atėjimas buvo irgi priimtas iš esmės iš desperacijos, kažkokiu efektu, sunku man jį logiškai paaiškinti, bet normalioje situacijoje gerai gyvuojantis klubas tikrai nekviestų Jono Vainausko sporto direktorius poziciją įsibėgėjus sezoną. Kad ir pakviestum į tą poziciją, ar Jono Vainausko, ar kitą kažkokį žmogų, man keistesnis yra tas momentas, kad tu jį pasikvietęs, na, tiesiog trečią dieną jau leidi jam atleisti tris žaidėjus, pakeisti trenerį, man kažkaip atrodo, tai irgi, na, sporto direktorius įliejimas į klubą turėtų būti kažkoks procesas. Bent mėnesį, tegul pabendrauji, pamatai procesą. Na taip, kažkokias susėdai, kūrėjai strategiją, susidėliojai prioritetus, planus, aptarėjai, kad galbūt tas netenkina, kad galbūt tą poziciją mes galėtumėm stiprinti, kad galbūt trenerio likimas spręsis per ten artimiausias trejas čempionų lygos rungtynės. Čia hipotetiniai pavyzdžiai, bet kurie man atrodo tokie, na, normalūs. Integruojant sporto direktorių į savo krepšinio klubą. O čia, na, šiandien paskelbėjom, kad Jonas Vainauskas sporto direktorius. Po mėnesio jau Jonas Vainauskas pakeitė 4 žaidėjus, trenerį. Na, tai šitą vietą aš tada klausimą turiu ir, nežinau, čia Alvydui Bieliauskui turbūt tiesiogiai, ar na, Lietkabelį valdantiems žmonėms, sprendimus priimantiems, kad tu įleidi žmogų ir tiesiog jam pasakai, nu, dirbk, daryk, ką nori. Suba sudėtis, va biudžetas. Panašu, kad taip ir buvo, kad jiem buvo duota visiška veiksmų laisvė, bet vyrai lieka dar du klausimai, kas bus su Lietkabeliu per likusią sezono dalį ir kas bus su Jonu Vainausku, turbūt jau žiūrint labiau į ateitį, ar jis dar turės kokį nors šansą, ką galvojate apie šios du klausimus. Aš manau, kad jau karjera krepšinėje bent jau Lietuvoje ir aukščiausiai lygoje, nebent tai bus labai žemų pozicijų LKL klubai, manau, kad ten yra visiškai palaidota ir be perspektyvomis. Jeigu laukiam šito Jono sugrįžimo per 7 metus, tai manau, nebent laikas užgydys kažkokias žaizdas ir mes po 10 metų vėl pamatysim kažkieno avantiūrą, bet labai to abejoju. Bet vat kas baisiausia, tai dėl Lietkabelio ateities, kad tik neišlystų kažkokias finansinės problemas, apie kurias pusė lūpų iš tikrųjų buvo kalbama, jos buvo griežtai nuneiginėjamos, bet tas finansinis trūkumas biudžete, kuris gali pasireikšti antrojo sezono pusėje, kad tik neišlystų kažkokios problemos, dėl kurių tas pats Bieliauskas trauktųsi, arba dėl kurių Lietkabelį iškiltų grėsmė toliau egzistuoti kaip konkurencingam klubui. Aš pasakysiu taip, Jonui Vainauskui linkiu kuo didžiausios sėkmės asmeniniam gyvenime, karjerai,
kad ir kokioje srityje, nes nepaisant to, kaip kritiškai dabar kalbu apie jo priimtus sprendimus, aš manau, kad tai na, yra tikrai gabus žmogus ir įdomi asmenybė. O Lietkabeliui, aš seniai sakiau, dar kai žaidė Lavrinovičiai, visa tai yra na, trumpalaikiai projektai. Ir man žymiai sveikesnis atrodo variantas, kai Antanas Sireika Šiauliuose augina jaunimą. Ir klubas veikia tokiu principu, žaidžia savo rinkoje, sakykim, neturi didelių pinigų, bet ir nepretenduoja vienie metam iššokt kažkur. Ir na, man tai atrodo kažkaip artima gan širdžiai. Ten kažkas atsiskleis, kažkas pradės karjeras. Tai Lietkabeliui aš palinkėčiau susikurti tokią viziją, turėti strategiją, o ne mėtytis trumpalaikiais projektais, kad, sakykime, va dabar mes metus priklausomi nuo 38 veterano kažkokio ir veteranų, tada mes bandom sužaisti Jono Vainausko kortą. Tai aš geriau palinkėčiau nuosekliai dirbti, kad ir su mažesniais resursais, mažesniais pinigais, bet medalių, trečių, ketvirtų vietų ar ten netyčinio finalo, bet tiesiog būti stabiliais, dirbti ir galbūt išauginti krepšinį. Kęstai, tavo palinkėjimas prieš uždarymą audos. Tikriausiai aš irgi pridurčiau ryčiai iš tikrųjų, tai norėtųsi, kad tokie klubai turėtų didesnės, stabilesnius pamatus savo pokojomis, kad tai galėtų kartais atsiremti ir į tuos jaunus žaidėjus, kad nereiktų tos karuselės daryti kas met, kaip jau yra pastaraisiais metais, būtent dėl to, kad nėra ten tokios aiškiai veikiančios piramidės ir iš tų rajonų, kurie aplink yra Panevėžio, nauji žaidėjai, na, nepapildo klubą. Kas liečia Joną Vainauską, nežinau, kažkaip dabar atrodo, kad vienas variantas vėl, kaip jisai galėtų sugrįžti krepšinį, tai tas, nebent jo tėvas, Gedvydas Vainauskas, sugalvotų kažkokį tai projektą ir pasišauktų sūnų į pagalbą. Kita vertus, jeigu taip neįvyks, tai sunku įsivaizduoti dar vieną sugrįžimą, ar tai būtų Lietuvos ar užsienio klubai, nes visur, kuris dirbo pastaraisiais metais, turiu omeny ir futbolą, sakykime, futbolo federacija, jo namos klubą, Šilutės krepšinio komanda visur buvo labai trumpi tokie, kaip meteoritas kažkur praskriedavo, greitai viskas apsiversdavo, kažkur tai ne, bet rezultato niekur nebūdavo. Tai dėl to, nors šiaip iš tikrųjų yra talentingas, apsiskaitęs, labai žmogus ir norėtųsi, kad jisai kažkaip tai rastų savo tinkamą vietą gyvenime. Palinkėsim Lietkabeliui ir Jonui Vainauskui stabilumui. Tai buvo Kęstas Rimkus, Rytis Vyšniauskas, Donatas Urbonas, krepšinio laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir YouTube kanale.